Mačiau labai daug ir blogų dalykų, ir gerų dalykų, ir kai kurios žaidėjus džiaugiausi jais, va jau paminėjo, čia geras dalykas buvo, ten Pipirą paminėjo. Nepaminėjo vieną dalyką, kad mes truputį buvom ramesni, aš išeidamas į varžybą sakiau, mes žaidėm su Lietuvos Rytu, prieš tai rungtynės mums pritrūko kantrybės. Tai vis kartoju, angliškai jam patience, kad kantrybės ir mes kai pralašinėjom, tai jeigu pastebėjot, aš tai šipsojausi, ten uraganas toks užėjo, metą, bet kokius metimus ir lyg tai ten į krūmus pabėgs mūsiškiai, bet sakiau, ramybės ir aš, kaip sakėt, nebejoju savo komandą. Bet ką leidau, tai niekas ten negadino. Ir Mantidas išėjo, ir tiem trim mažai žaidėm, ir Nikas kažkaip pajuto, kad jo daugiau pasitikimą. Galų gale Beniušis praktiškai niekada nežaidęs ten ketvirtų numerio, bet aš, mes taip žaidžiam, ne ten centras ar ketvirtas numeris, tiesiog du dideli. Jūs turi žinot, ką daryti ir kaip pasiginti. Tai aš džiaugiuosi tą vyrų kantrybę, kažkur sėkmė. Sėkmė turi visą laiką būti laiminčiai komandai, arba ta, kurie nori laimėti, ar kuri laimė, tai be sėkmės neapsieina. Treneri, pataisykit mane, jeigu klystu, aš liktai statistikoje žiūrėjau, šiandien Birutis labai naudingas buvo ir gal naudingiausias pagal naudingumo balus, bet man toks įspūdis ir toks jausmas, kad kažkoks kitoks, kažkoks nebe toks agresyvus, nebe toks ryškus, dominuoja statistikai, bet vizualiai... Turėjo nedidelę traumą ir vat, aš klausiau ten ir spaudos konferencijoje su Rytu, kai žaidėjom, sakiau, kad čia sutrukdė, kad jis padavė paraišką NBA. Aišku, pasakiau jokais, bet pasakiau, nes jis įmetė mažiausiai taškų per visą sezoną. Tai būtent tą dieną, kada įteikė, tai aš taip ir pasakiau. O paskui sužinojau kitą dieną, pasakyk man, kas yra, tai pasirodo, kad jis turėjo traumelę tokią, kur skausminga. Ir vis tiek trukdo žaisti, tai jis ir prieš tai taip silpniau treniravosi, tai dėl to buvo taip. Ir dabar, vat klausiau prieš važybos, viskas gerai, nu, neskauda, taip, sakysim, tai jis dabar net tokio geroj kondicijoje, tik dėl to. Šiaip tai neturiu jam priekaištis, stengės kiek gali, aišku, norėtųsi, kad būtų daugiau tos jėgos ir staigumo, bet man viskas suprantama, dėl ko. Manau, prieš varžybas prarado Marino Urbutį šį rytą apsinuodė jisai, tai jis didelė netiktis mūsų kapitonas, bet manau, gal padarėm daug klaidų gynybai, polime klydom, bet šiandien energija ir noras, manau, kad visi norėjo, tiek Rytis Pipiras, kuris pakeitė Arviną, labai gerai atrodė, tai manau, dėl didelio noro ir laimėjom šiandien. Jūs labai gražiai kalbate, Donatai. Dėk. Sakykit, po ilgosios pertraukos Šiauliai praleido 34 taškus per trečiąjį ketvirtį. Kas atsitiko? Gal po ilgos pergos išėjom, laiminėjom, manėm, kad bus viskas paprasčiau, o jie norėjo sugrįžti varžybas, kaip žinom, jiems labai svarbios varžybos, kad patektų į aštuntuką, tai gal jie tą trečio kelnio pradžią norėjo labiau, bet mes paskui sugebėjom per naują viską pergrupuoti ir grįžti varžybas. So coach, was a good chance, I guess, tonight, yeah? What happened at the fourth quarter? Well, it was a game of peaks, ups and downs, and the whole game was like this, that one team scored 6-7 points in a row, or even sometimes 10 points in a row, and then other team replied. And same happened in fourth quarter. They had those, let's say, those running periods, we had four, they had five. That was the difference, and they scored some three-pointers in our faces that wasn't open shots. I cannot say that defense wasn't, you know, close to them. They just took the ball and made some shot. Similar thing yesterday, Olympiakos and Žalgiris game. Like, I cannot say that Žalgiris played bad defense. They just took the ball and made it. The same thing today. That, and not oh, hard to say that we played bad defense. That was a very important game, similar like two games before against Vytautas and Nevėžis also. You're still fighting for the playoffs, but the situation is hard now. What is the psychological atmosphere in the team? I don't want to say much about what's going on in the locker room, but clearly everybody who has followed Alitus
They know that last month we have had problems and we have lost many games in a row. I think that was seventh one in a row. And of course, it's not easy for coaches, for players, for the atmosphere, for the confidence. Of course, it's not easy. I'm not gonna lie to you that everything is okay. You know, not everything is not okay. And we have three games left, two at home, one away. We need to show character. You know, not to give up in a situation like this. That we need to show character and fight to the end. And now we see who is real sportsman and who is not. This is it.